Labą dieną, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai R. Ir jūs, ponia R, norite sužinoti metų laikotarpiui situaciją savo gyvenime. Taigi, jums svarbus klausimai yra dėl asmeninio gyvenimo, dėl darbo ir jo keitimo, dėl finansinės padėties, sveikatos ir savo tėvų sveikatos. Taigi, žiūrėsim visą situaciją ir žinoma, jeigu kortos dar parodys tam tikrų klausimų, niuansų ir situacijų, kurių jūs ir neklausėte, aš viską pasakysiu. Dabar pirmas jūsų klausimas yra... Kada sutiksit savo gyvenimo vyrą? Primenu, kad mes žiūrime pagal jūsų prašymą metams laiko. Vadinasi, dabar yra vasaros pabaiga, tai maždaug iki kitos vasaros pabaigos, keturiems sezonams. Žiūrime, ar sutiksite per tą laikotarpį savo gyvenimo vyrą. Ar gerai suprantu, kad turėdama omeny savo gyvenimo vyrą, jūs turite omeny žmogų, su kuriuo jau gyventumėte visą gyvenimą, kurtumėt šeimą, tikėtumėt ir taip toliau, būtumėt kartu ir meiliai darnojais sutarime ištikimybėje ir taip toliau. Taigi žiūriu, ar per metų laikotarpį sutiksit savo gyvenimo vyrą. Na, žiūrėkite, situacija tokia nejudanti, nei pirmin, nei atgal. Kažkokios rodo vidinės arba išorinės tam tikras kliūtis, sunkumas, reiškia, kaip sunki našta. Gal kažkokių tai suprantate ir būtų ten tų pažinčių, bet tos pažintys tokios sunkios, aplinkybės sunkios. Toliau rodo jums labiau didesnė koncentracija į darbus, karjerą ir mokslus, negu į asmeninį gyvenimą. Žiūrim, ko nematom. Nematom, rodo kažkokią moterį. Moterį ir intimius santykius. Žodžiu, jums rodo, kad jeigu jūs ir sutiktumėt, vat kokį vyrą jūs besutiktumėt, jisai visada turės tam tikrą nematomą zoną ir... nebūtinai fizinė, bet tokia psichologinį ryšį iš praeities su kažkokia tai moterimi. Ir rodo seksualinius santykius su kita moterimi, konkurencija, finansinius, paslaptis, finansinės paslaptis, visokius tokius momentus, žiūrėkite, su kokiu vyru jūs per vat, šitą metų laikotarpį besigilintumėte į santykius, tiksliau, jeigu nutartumėte, su kokiu nors, nesvarbu, kokį pasirinktumėte ir mėgintumėte gilinti santykius, tikėtis rimtų santykių, tai visur gautųsi konfliktai arba dėl jo praeities, dėl kitų moterų, dėl paslapčių, dėl finansinių taip pat dalykų. Būtų dideli nesutarimai ir jūs daugiausiai į maksimum 4 metus tik su tuo žmogum galėtumėte išgyventi, išbūti santykiuose. Taip, kad turėkit omenyje. Per šitą metų laikotarpį, jeigu nutartumėt su kažkokiu tai vyriškiu užmėgsti santykį ir tikėtis ilgalaikių perspektyvų, tai daugiau kaip 4 metai santykiai normalūs, tokie patikimi, kuriuose galėtumėte jaustis laiminga, tai daugiausia 4 metai būtų. Taip, prieš tai rodo, kad buvo kažkokių tai gundimų, vilionių, galbūt kažką ir įsimylėjusi matosi. O toliau bus toks kaip galvos skausmas. Galvos skausmas, galvosit, svajosit, norėsit, prisigalvosit, neramai miegosit, vakarais bus tam tikras nerimas. Kad neina rasti, kad, suprantat, situacija tokia griūvanti, kad kokius santykius bemėgintumėt arba apie kokius besvajotumėt, jie yra ne taip, ne tokie, vyriškio elgesys netoks arba pas vyriškio aplinkybės yra netokios. Žodžiu, iš karto rodo sunkumus ir toliau irgi bus santykiuose sunkumai.
Netgi, sakau, jeigu ir pradėsit santykius, jie sugrius. Taip, jūs pati norėtumėt, atrodo, ir žvalgotės. Taip, vyriškiai, nu, rodo pasaulis. Pasaulyje vyriškių. Vyriškių daug, visi, aišku, susikoncentravę į tam tikrus instinktus, nes čia laukinio žvėries korta. Viltis, aišku, yra sutikti tą mylimąjį, va, taurių karalius. Viltis yra. Kontaktai gali būti, ir pasimatymai gali būti, ir mėginimas gali būti. Kuo viskas baigtųsi? Dar vienas vyriškis. Bent jau galima sakyti, kad per metus laiko, jeigu jūs vis dėlto kreiptumėte dėmesį į tam tikrus kontaktus ir pasimatymus, rodo bent jau du vyriškius. Bet jeigu tai vienas vyriškis, čia jisai kaip viltis ir mylimasis, o čia jau kaip buvusysis, ką kortos ir parodė, kad rodo išėjimas, išėjimas, išsiskirstimas. Dabar koks jo klausite psichologinis portretas? Iš šių kortų ką matau? Tai aistringas, susirūpinęs seksualiniais santykiais, romantiškas, moka gražiai kalbėti, moka su moterimi apsieiti, moka ją vilioti, moka ją kalbinti, bet turintis paslapčių, turintis slaptų tokių momentėlių. Ir dar pabendraujantis ar tai su savo kokia internetinė erdvė, ar tai ryšius turintis su kažkokiom tai damom iš praeities, ar su savo buvusiaja. Emocijos, žodžiu, dar tokios. Emocijos dar tokios neišsisklaidžiusios. Pažiūrėsiu dabar iš naujo surinkus kortas, jau konkrečiai su kokiu žmogum galit susitikti ir kodėl tie santykiai neprasitęsia ilgai. Psichologinis portretas. Žmogus, kuris buvęs santokoj, tu yra ta buvusioji, yra vaikų, yra buvusi žmona ir kaip vėl kartoja, velniuko karta vėl krenta, jisai kaip velniukas, turės paslapčių, turės ryšius su buvusiaja, reikalus ten su jos gimine, su savo vaikais ir dar rodo daugiau moterų. Reiškia, dar kartą patikrinau. Vyras kaip vyras, turintis daug variantų, daug pasirinkimų, daug savo telefone, kitų moterų telefono numerių ir galintis paskambinti, pavyzdžiui, ne tik jums, kontaktuoti ne tik su jumis. Pakankamai, suprantate, ir piktas galintis būti, ir slepintis savo agresiją. Sakau, toks gali būti ir emocinis manipuliatorius. Labai gebantis manipuliuoti moterimi ir moterimis, bet labai gražus, dailus, išvaizdus, patrauklus, tiesiog fiziškai patrauklus labai. Ir tuo pačiu mokantis, sakau, apžavėti. Bet turintis paslapčių tam tikrų, vėl tos pačios kortos. Kurios galima ir paskui meilės trikampiai, konfliktai, nesusikalbėjimai ir skyrybos. Žodžiu, vyriškis, kurio neis įrėminti, jisai turi savo norų, savo kažkokių tai, suprantu, tokių jau susidariusių įprastų gyvenimo tokių ciklų. Kaip bendrauti su moterim, ką daryti, kad jam būtų smagu, patogu, savo norų, savo tikslų. Va šitoks žmogus sunkiai, iš pradžių gali atrodyti, kad jisai derinasi prie jūsų, o štai po kurio laiko išryškėja vis dėlto tos savybės, kurios jums nepatiks ir todėl tie santykiai gali peraugti į konfliktus ir po 3, 4 daugiausiai metų išsisemti. Va štai toks momentas yra. Be to, čia va dar tokia kortų kombinacija. Jeigu jūsų kelyje pasitaikys vyrukas, kuris norės ir gan skubiai į santuoką, tai yra kažkas tai paslėpta. Paslėpti tam tikri dalykai. Pažiūrim, kokie. Gynybiniai
kad neišeitumėt, kad neišmestumėt, finansiniai kažkokie tai pagrindo dalykai, kaip pas jį su finansais. A, taip, suprantate, arba vaikam alimentai išvaistyti, ar ten žmonai palikti kažkokie tai būtai, arba, suprantate, išleidžia dėl savęs. Išleidžia dėl savęs ir todėl jam būtų labai patogu, žinoma, nenaudoti savo resursų, o sakykime, glaustis prie moters ir taip toliau. Ir iš moters gauti šilumą, seksualumą, palaikymą. Tai va, žiūrėkite, tokie personažai per metų laikotarpį gali sukinėtis aplink, todėl jums reikėtų būti itin atsargiai ir atidžiai. O atsakymas į klausimą, ar ištekėsite, suprantate, netgi toks rekomenduojama netgi netekėti. Nu, aš dar patikrinsiu, kadangi jūs klausite, ar jūs ištekėsite per metus laikotarpį. Tikslas toks aišku yra, bet toliau yra mėnulis. Mėnulis tai yra tokia neaiški psichologinė atmosfera, neaiški nerimas. Neištekėsite. O čia rodo jūs ir buvusį kažkokį. Nu, dėl tie patys vyrukai iškrito. Buvęs, būsimas, kažkoks tai vyrukas gali kelyje jūsų pasirodyti, kažkoks tai patinka ar patiks. Jūs pati norėtumėt išlaikyti santykius. Vyrukas nenorės įsipareigoti. Nu ir viskas baigėsi tuo, kad jisai nenori prisiimti atsakomybės. Tai va tokie momentai. Vestuvių nematau, dėja. Dėja, per metus laiko neištikėsite. Dabar klausimas dėl gyvenamosios vietos keitimo. Jūs dabar sakėte, gyvenate kitoje šalyje. Gyvenate kitoje šalyje ir nuomojate. Kur ir keistimis gyvenamąją vietą? Pirmiausia, čia rodoma taip, jeigu Lietuvoje, tai jums gyvenamosios vietos skubėti nereikia keisti, nes rodo kaip motinišką kortą. Galite galbūt pas giminaičių, pas tėvų kažkur gyventi. Jeigu kitoje šalyje, jeigu čia kur nuomojate, va toks yra kažkoks galvos skausmas, tai keiskite, jokių problemų tam nėra. Dabar, jeigu jūs užduodamas klausimas, va čia yra toks vyriškis vėl toks krenta, jeigu jūs užduodamas klausimas apie gyvenamosios vietos keitimą buvo pasąmoniai, pavyzdžiui, susijęs, sakykime, sutiksiu vyriškį mylimąjį ir galbūt su juo kažkur bendrai nuspręsim gyventi arba pasi, tai tada ne. Jeigu dėl vyriškio keisti gyvenamąją vietą arba tenai su vyriškiai kartu gyventi, arba ten dėl vyriškio kažką pakeisti, tai tada ne. Ir nekeisit, ir net neverta. Net neverta keisti. Nebent prie tokių aplinkybių, kad tai turi būti kažkaip įforminta, suprantate, santuoka. Bet čia reikia viską įvertinti ir per... Ne. Santuokos atrodo išėjimas. Planai tai gali būti, bet realiai per metus laiko santuokos ir nebus, o jeigu jau kortos sakė, jeigu bus vyrukas, kuris skubintų į tokius santykius, į santuoką, tai tada rodo iš korto momentą, kad jisai turi savų kėslų finansinių. Tai tada jums netgi pavojinga būtų tokia skubi santuoka. Tai va. Lietuvoje keist gyvenamosios vietos, pavyzdžiui, rodo kaip mama, galit gyventi pas giminaičių, pas tėvų, tokia galimybė būtų geriau. O kitoje šalyje, jeigu jums dėl darbo, pavyzdžiui, patogu, va, darbo korta, dėl darbo patogu, ar dar dėl finansų, dėl darbų, dėl kažkokių tai reikalų,
patogu keisti gyvenamąją vietą, yra tikslas kažkoks, tai keiskite ir ilgai nelaukite, keiskite, darykite. Dėl vyriškio, ne. Va šitai. Dabar, kadangi jūsų dar klausimas buvo dėl būsto pirkimo, ne, dėl nekilnojamojo turto įsigijimo. Jeigu yra su tuo susijęs klausimas, ar keisit gyvenamąją vietą, nes, pavyzdžiui, įsigysite savo namus. Nes jūs nepakonkretinote dėl būsto keitimo, nes yra at kelios priežastys, matot. Ar grįžimas, pavyzdžiui, į Lietuvą, ar gyvenimas su vyriškiu, ar būsto įsigijimas, yra kelios priežastys, dėl ko keisti, pavyzdžiui, tą būstą, gyvenamą vietą. Klausit, ar užteks pinigų pirkti savo namus, nu, ir tada automatiškai tada galbūt gyventi tuose namuose. Per metus laiko, ar užteks pinigų pirkti savo namus. Nu, rodo iš karto įvertinimas, skaičiavimas. Pavedimai. Vėl rodo kaip pas mamą. Čia jūs, nuo jūsų labai daug kas priklausys, bet jums rodo trupučiuką kaip baimės, galvos skausmą ir tokį kaip nutolinimą. Žiūrėkit, kažkokiam tai buteliui, kažkokiam tai kampeliui jums užteks. Užteks ir jūs rasite kažkokiu tai išeičiu, kaip savo būstą įsigyti. Netgi galbūt per metus laiko įmanoma būtų. Bet, žiūrėkite, yra va čia tokia korta, kuri sako, galbūt nereiktų labai skubėti įsigyti bet kokio būsto. Pavyzdžiui, ten mažučio, čia pažas. Pažas su mažu pinigėliu, galbūt to pinigėlio nebus daug, tai ir butelis bus koks nors, pavyzdžiui, ne tas, ne svajonių būtas, ne tam aukšte, apie kokį svajojot, ne į tą pusę langai, apie kokį svajojot, ne tam rajone, ne toj vietovėj, sakykim, ne su ta infrastruktūra, ne tokio išplanavimo, ne su tokiu remontu ir taip toliau. Suprantate, nuo to mažo pinigėlio, kurį turi pažas, jisai rodo, kad aš pinigėlį turiu, bet aš turiu dabar apsvarstyti tos variantėlius nedidukus, kad iš visų tų variantų, kurie nėra idealūs, pasirinkti patį geriausią, ar ne? Tai va, situacija yra tokia ir daugiau geresnė negu atsakymai klausimus dėl asmeninio gyvenimo, tai taip jūs labai sparčiai artėjate prie galimybės nusipirkti savo būstą. Bet čia yra tokia korta trūkumo. Va čia yra labai gero įvertinimo, čia yra trūkumo, trupučiuką galvos skausmo. Suprantat, jūs artėjat prie to, augimas yra, pinigų augimas yra, užtekti gali. Bet pagalvokit gerai, ar nereikėtų trupučiuką dar pratesti laiką, kad dar pataupyti, dar rezervo, dar finansų, kad tas butelis koks nors išeitų, nu, pavyzdžiui, geroj, čiučiut geresniai lokacijoj. Trupučiuką ten dar kokiam geresniam aukšte, gražesniam name. Va taip pamastykit. Bet taip jūs prie to tikslo artėjate. Taip. Čia yra tokia korta, kuri sako, gali būti, kad per metus laiko, per 4 sezonus dar ne visai užtenka pinigų. Ir čia yra ta korta, kuri dar ištėse laiką. Va, pavyzdžiui, mes kortas dabar žiūrim metams laiko, čia ištėse laiką. Vat galbūt 1,5 metų, o gal 2 metus reikia, o gal dar 3 metus reikia, kad jūs jau vat laiminga būtumėt, jau neblogą būtą įsigytumėt savo nekilnojamą turtą. Bet taip, o čia jūsų grinai korta, jūs esate ugninė moteris, ugninė karalienė ir atsakymas vat yra taip, ateity viskas priklausys nuo jūsų, va, vėl ugninė informacija eina. Tai va, ir vėl žiūrėkite, tokia kantrybė, rodo kantrybė. Kantrybė ir jūs pasieksite. Dar viena nutesimo korta. Žiūrėkit, neskubėkit įsigyti būstą, pavyzdžiui, būtinai per metų laikotarpį. Trupučiuką skirkite tam daugiau laiko ir būsite labiau patenkinta ir laiminga savo apsisprendimu ir pasirinkimu. Taip, dabar klausiate, ar dirbti ar išeiti. Gerai, jeigu jūs dirbtumėte toje pačioje vietoje, vis tiek mintis būtų apie išėjimą.
paslėpta mintis apie augimą, apie grožį, vis tiek pas jūs būtų vis tiek toks kaip prisitaikymas. Vis tiek jūs gudrautumėt, norėtumėt užbaigti, jaustumėt. Žiūrėkit, jeigu jūs liekate tame darbe, kuriame jūs esate ir nieko nekeičiate, rezultate gausis, kad jūs vėliau gailėsitės vis tiek, kad to darbo nemetėte ir, reiškia, neprie... Va čia pasąmoniai pas jūs yra grožio moteris irgi, nes jūs užsiminėte, kad norite perėti grožio sritį. Žodžiu, jeigu jūs nebandysit, nedarysit, šitos mintys jūs persekios be galo. Rytą, vakarą, dieną, naktį, jūs visada vis tiek apie tai galvosite ir labai blogai jausitės tame darbe, kad jūs niekaip nesiryštate, na, paimti, sakykime, ir daryti tai, ką jūs norite daryti. Likimo ratas irgi apie permainas kalba. Dabar patikrinsiu. Svajojate, ar verta studijuoti, klausia, ar verta studijuoti į grožio tą sritį, kurią jūs paminėjote, ar verta studijuoti. Vėl rodo, kad kažkokį tai turit sugalvoti gudrų planą. Galbūt jums reikėtų ir dirbti, ir studijuoti dar kurį laiką, nes čia rodė tokį prisitaikymą, dvigubą variantą dar. Jums negalima iš karto taip pat, nukirtau darbus, dabar einu mokytis, dabar tą. Reikia kažkaip tokio perėjimo, kažkokio kaip susijungimo. Jūs lyg norite, bet iki galo tam nesate dar pasirengusi. Nesate dar visai susidėliojus tiksliai plano, kaip tai turėtų būti, bet va, permainos. Taip, likimo ratas vėl krenta. Perspektyvos. Darbas, kuom viskas baigtųsi. Žiūrėkite, jūs negalite šiai dienai, pavyzdžiui, visko mesti ir įsivaizduoti, kad jūs dabar vat, čia galba pulsite į šitos mokslus ir staiga įsivystis viskas į šitą darbą. Kadangi kortas žiūri metams laiko, tai per vienus metus dar jokių rezultatų nepasieksite. Ir atsakymas į jūsų klausimą, ar pasisektų toje grožio srityje, per metus laiko dar ne. Metai laiko tai būtų, kaip sakoma, tik kojų apšilimas, tik pradėjimas judėti tą linkmę. Tik pradėjimas judėti tą linkmę. Rezultatų dar per metus laiko nebūtų. Ne. Per kiek laiko būtų rezultatai? Per kiek laiko būtų rezultatai? Negreitai. Jau tokie labai geri, labai labai geri, jeigu jūs vat, stačia galva užsibrėžia tikslą, vat, žvaigždė jinai nukelia labai toli, viltis duoda naujoves, bet to jinai žvaigždė irgi susijusi su grožiu, naujovėmis, visa kvalifikacija, ten kelimų kvalifikacijos įsijungimų į tą grožių sritį. Suprantate, tai pasiektumėte tikslą turėdama iki 6 metų. Pat nuo dabar, kaip jūs, pavyzdžiui, nuo nulinės dienos, kai jūs pradedat mokytis ir kol viską sustatote, išvystote į vėžes, tai gali įsitęsti iki maždaug plus minus 6 metų gali įsitęsti. Tai va, dabar pažiūrėsiu, ar pasisektų ir ar tai duotų finansinės naudos. Tai būtų sunkus kelias labai. Emocionaliai būtų sunkus kelias ir pinigai būtų uždirbami nelengvai. Kelias nelengvas, aš iš karto pasakysiu. Emociškai matosi, kad jūs jaustumėtės gerai ir geriau negu dabar. Jeigu jūs pasiryšite tam keliui, jūs prieisite to savo šanso, kokią jūs norit, bet nelengvai. Emocijas bus geresnės, bet jūs kasdien turite padaryti po žingsnelių, kad tą tikslą pasiekti. Va šitaip. Bet pereiti dabar turite kažkaip tai, kol turite ir dirbti, galbūt pavyktų ir mokytis tuo pačiu. Paskui po truputėlį pradėti po vieną kitą klientą kažkokį susirinkti. Paskui galvoti, kaip organizuoti ir kur savo darbo vietą. Supratat, tam reikia vėlgi
Reikia kvalifikaciją kelti, reikia tam laiko, reikia resursų, reikia pažinčių, reikia tokio įdirbio, viskam reikia laiko. Bet jeigu tam pasiruoštume, taip tolimesniai ateityje, aišku, ne per metus, tai čia tik nieko, tik pati pradžia, per ilgesnę perspektyvą taip galima pasiekti, jeigu jūs tam pasiryšite ir nepradėsite nei sekundei abejoti savo pasirinkimu. Jeigu tai bus strateginis tikslas, taip jūs jį pasieksite. Taip, dabar, jeigu jūs toliau vis dėlto įvertinat rizikas laiką ir nepradedate to, ar jums vis tiek išeiti iš šiandieninio darbo į kokį nors, nu, kitą darbą? Bet kokį, kažkokį tai kitokį, ar verta keisti tada darbą? Jums vėl grožio moteris krenta. Žinot, netgi išėjus į kitą darbą, irgi bus tam tikrų minusų kitame darbe. Finansai nejudės greitai. Problemėlių tam tikrų bus ir kitame darbe. Žodžiu, galima sakyti, kad bet koks kitas darbas, jis nebus už dabartinį jūsų darbą nei geresnis, nei blogesnis, tiesiog bus kitaip. Jeigu čia šiandien turite kažkokių tai pliusų ir minusų, tai kitam darbe apsikeisti. Kas buvo čia pliusas, ten gali tapti minusas. Kas čia buvo minusas, ten gali tapti pliusas. Kažkas apsivers. Jei čia gerai su kolektyvu, kitur bus prastai su kolektyvu. Jeigu čia gerai su vadovais, kitur gali būti prastai su vadovais. Jeigu čia gerai su lokacija, ten bus prastai su lokacija. Suprantat, kažkaip tam tikri dalykai pakeičia kitus. Ten bus panašiai, tik kitaip. Štai ir viskas, bet kokiam kitam, kažkokiam tai darbe. Bet aš sakyčiau, jeigu jūs tokį tikslą užsibrėžėt dėl grožio ir jūs tiesiog degate, jūs suprantat, kad tai galėtų būti gyvenimo būdas. Visas mintis ir apie meilę, apie viską atidedu iš šono, tai aš degu tuom. Aš to taip trokštu, kad aš va dieną naktį tik apie tai galvoju, dėl to jau kažką žinau, daug informacijos. Jeigu jūs degate tuo, tai jūs tą darykite. Bet jeigu jūs čia kortom uždavėte klausimą, nu, šiaip dėl visa ko, ir kortos mato, kad jūs dar nuo tokio pasiruošimo visiško neturite, nu, tai suprantate, reikia to pasiruošimo. Nes jeigu jūs tik tai, ai, pamėginčiau, taip nežinau, va tas toks abejojimas gali labai greitai jūs išmušti iš vėžių ir labai greit pasigailėsite. Nes tam reikės daug pastangų, daug jėgų ir pastangų pasiekti. Bet jeigu jūs esat pasiryžusi, tai jūs tą pasieksit. Matosi rezultatai, bet negreiti, negreitas, labai negreitas rezultatas. Dabar, kokia bus jūsų finansinė padėtis, klausėte, ar finansai gerės. Ar finansai gerės per metus laiko? Rodo paslėptus dalykus ir turbūt negerės. Viltis yra, paslėptų vilčių turi ateičiai, bet per ateinančius metus ryškiai niekas nepagerės, nebent bus tam tikrų išlaidų, bus kažkokių tai sunkumų. Nors paskutinė korta yra gera. Žiūrėkite, pažiūrėsiu, kas čia yra. Va, žiūrėkit, dar tokie momentai. Galbūt reikės padėti savo šeimai, gal reikės ten tėvam, mamai, kažkam, gal bus nenumatytų išlaidų pirkinių kažkokių tai reikalų. Susijusi su šeima, giminė, dokumentais, kažkokiais tai momentais. Tai va, šiai dienai yra nematomos matyti išlaidos ir galbūt vien todėl finansai smarkiai nepadidėja per ateinančius metus. Labai rodo paslėptų niuansų. Dabar yra čia tokie žmonės. O čia tokia nikšinga korta, net ir tarp giminaičių būkite atidė ir atsargi. Pinigus, pavyzdžiui, jeigu skolintis kas nors iš jūsų norės pinigų per ateinančius metų laikotarpį, net su giminaičiais būkite labai atsargi ir atidė. Geriau neskolinkite. Niekam iš vis neduokit, nesakykit, slėpkit, neskolinkit.
Išskirtiniu atveju galite padėti mamai, jeigu prireiks. Va, saugokit pinigus. Čia yra, žiūrėkit, šikštuolis gopšuolis. Čia yra korta svarbiausia neprarasti. Svarbiausia, suprantat, atsakymas yra kortų toks. Finansai negerės, bet užduotis jūsų per metus laikotarpiu padaryti viską, kad finansai nemažėtų. Svarbiausia, kad jie nemažėtų, kad nieko neprarastumėt. Čia irgi tokia kaip užtvaros korta. Jeigu kada nors esat, va čia jau žmogus turi patirtį ir gumbą į kaktą gavęs dėl finansų. Jeigu jūs kada nors va tokį, ne tokį pirkinį padarėt, ten praradot, paskolinot, neatgavot, net ir investavot, va kažkokį tai momentą tokį apsirikimą padarėt, tai va naudokite savo patirtimi, kad daugiau per panašius dalykus neprarastumėt. Tai va, finansinis iššūkis per metus laiką, sakau. Niekada daug padauginti pinigus, bet svarbiausia, kad jų nepamažėtų. Koks buvo jūsų, sakykim, finansinės įplaukos, kad jos nepamažėtų. Užduotis, kad nepamažėtų. Žodžiu, šiaip yra visos tendencijos išlaikyti panašią finansinę padėtį, kokią dabar turite ir panašias pajamas. Bet yra įspėjimų. Galvokit, ką perkat, už ką mokat ir geriau neskolinkit. Toliau, kokia bus jūsų sveikata? Kokia bus jūsų sveikata? Turėtų būti stabili. Panaši kokia buvo. Kokia yra, dirbti matosi galėsite, tik tai gali būti paslėptas nervingumas, kažkokia tai įtampa, prisigalvojimas, nervingumas, baimės, gali kai kada kankinti nemiga ir toks silpnumas, vien dėl to, kad neužmigt, kad prisigalvojau, kad susinervinau, kad įsijaučiau per daug, labai stebėkit savo, ką galvojat. Jūs kartais prisigalvosite tokių dalykų, kurie, suprantate, realybės netitinka ir baimių pas jūs gali atsirasti daugiau negu reikia ir bereikalingų. Tai gali jūs sekinti ir galbūt net norėsis kitą kartą paimti nedarbingumo pažymėjimą. Kažkokia pauzė rodo, kaip nedarbingumą, kaip išsekimą, kaip tokia apsirgimą. Atsargiai, čia rodo šventinė atmosfera, kur žmonių daug. Gal iš darbo, gal iš dar kažkokių susiejimų galit parsinešti kažkokį virusą ir va, gulėti. Gulėjimas. Bet čia toks gali būti ir momentinis toks. Vėl žmonės, vėl susitikimai su kažkokiais medicinos darbuotojais bus pas jūs, bet čia korta nėra bloga ir yra šansas išgyti. Gal kažkokių vitaminų, piliulių gal jums prireiks. Va, vėl medicinos darbuotojas. Kantrybė ir viskas bus gerai. Taip, viskas bus gerai. Svarbiausia teisinga pasirinkimą savo sveikatos stebėjame daryti ir viskas bus tvarkoj. Ir reguliuoti mintis ir miego režimą jums reikia, kad nerimo bereikalingo nebūtų. Dabar tėvų sveikatą klausėte. Žiūrim tėvų sveikatą. Mamos sveikata. Laukit. Pažiūrėsiu dar stichiją. Aha, mama ir iškrito. Mamos sveikata, matyt, irgi kažkokia rodo... Vyriškis su moneta kartais atitinka kaip piliulio kažkokio tai. Gal mamai reikėtų, jeigu jinai negeria jokių vaistų, reikėtų gerti kažkokias tai piliulės. O jeigu geria, tai jinai ir toliau vartos kažkokius tai vaistus. Pati jausis visai neblogai, bet pasąmoningoj... vietoj... Tuoj mamos dar stichiją pažiūrėsiu.
Pasąmoningoj vietoj yra rodomas tokios kaip sunkumas, supranta, kaip išėjimas iš savęs, kaip toks atsijungimas. Galbūt mamai gali kada va, toks silpnumas užėti, kaip galvos svaigulys, nes čia va, tokia yra svaigulio korta. Va. Svaigimas ir reiškia, nebesuprantu, ką rinktis, nebematau, neina pasirinkti, neina susikoncentruoti. Nu, prie mamos, vat, pagal velnio kortą, kažkas ją valdo. Reiškia, yra kažkokie tai negalavimai, kurie valdo arba valdys. Mėgins kipti. Pasakysiu taip. Kažkokie po truputėlį negalavimai į mamą kimba, tačiau čia pagal šitą kortą, kiek įmanoma, jinai stengsis to kovoti. Čia motinystės korta, bet to tokia korta, kur yra labai moteriškumą, moteriškus organus organizme reikia būtinai dar stebėti. Čia yra tokia korta, kur visos lygos, kurios būdingos moterims, bet ne vyrams. Atiškrito. Moteriškumas, vėl moteriškumas. Moteriškos lygos. Reikėtų pasižiūrėti, mamai. O jeigu tos negalavimus jau turi, tai jie po truputėlį, tie negalavimai, kaip sakyti, nu, grandinės rodo, nepaleis. Jie vis ilgą laiką va taip laikysis. Ir tas toks laikas nuo laiko silpnumo, užėjimai tokie silpnumai organizmo, va jie laikysis. Tiesiog laikysis. Be to, čia yra nerami emocinė būsena arba sunkus matymas, net tokia prieblanda. Mėnulio korta duoda prieblandą ir, žinot, mėnulis yra nepastovus toks momentas. Tai yra keturios mėnulio fazės. Permainingai mama jausis labai. Taip, gali būti kažkoks tai kaip ir uždegimas. Uždegimas. A, bet tai nebus naujiena, tai bus kažkokie pasikartojantys reiškiniai. Ir mama jau beveik kaip ir žino, kaip nuo to gintis. Vilčių korta krenta žvaigždė, kad viskas gerės, kad medicina gerėja, kad situacija gerėja, kad bus išrasta, atrasta, pritaikyta. Kaip bus iš tikrųjų, bus gerų momentų sveikatoje. Bus atsigavimo, bus pagerėjimo, bus gerų pasiūlymų, bus matyti surasta, jeigu prireiks pritaikyta kažkokie tai vaistai. Nu va, taip. Be to, čia dar yra korta, kuris susijusi su organizmo skysčiais, moteriškumu ir organizmo skysčiais. Limfa, šlapimas patikrinti, va tokius tyrimus pasidaryti, stebėti. Tai taip, kortos nėra blogos, bet jos tokios, kurios sako, kad nereikia tikėtis kažkokių tai stebuklų. Va tokios lygos sukinėsis aplink. Jas reikia, kaip sakyti, stebėti, vartuoti kažkokios tai piliulės, kad palaikyti va tą tokią būsena, kad ji nepablogėtų, nors jinai stabili nebus. Toliau žiūriu dėl tėčio. Kokia bus tėčio sveikata? Tradicinės, rodo, tradicinė medicina. Tėčiui gali padėti, jokių įsigalvojimų apie tėčio kokius nors negalavimus ar ligas, jokia nepadės ten homeopatiniai, kokie nors ten netradicinė medicina, ne, tik tradicinė. Tik tradicinė medicina. Tėčio, žiūrėkit, sveikata pasikeis. Dabar žiūrėkit, kurie prasme. Kadangi krenta tokia va korta, kuris sako, kad bus permainos,
Jinai sako, kad jeigu tėčio iki šiol buvo sveikata, žiūrėkit, va čia yra pagal to kortą taip, jeigu tėčio sveikata iki šiol buvo gera, tai jinai gali pablogėti. Jeigu tėčio iki šiol sveikata buvo bloga, gali visai būti. Gali ir pablogėti dar, bet gali ir pagerėti, nes šita korta duoda permainas. Dabar prie kokio aplinkybė bus vienaip arba kitaip. Nu, vėl čia rodo ar mediką, ar kokį chirurgą, ar kokį dar, nežinau, gydytojas su įrankiu, ar ne, nu, turbūt ne dantistas, bet tai gali būti chirurgas, tai gali būti dar kažkoks tai. Nu, žinot, su tėčiu lyg gyvena kažkokia, nu, ale draugiška liga, kuri... Nu, irgi niekur nedingsta. Taip. Aiškumas. Išsiimti viltis ir baimės. Kartais tėčiui bus tokia patiška nuotaika, kad atstokit, man viskas gerai, aš nieko nenoriu. Ir paskui gali reikėti skubėti. Čia yra skubėjimas. Kartais rodo greitąją pagalbą, kartais, o, čia mama. Nu, jeigu mama kartu su tėčiu gyvena, tegu mama stebi tėtį. Nes čia rodo, kad tokia staigiai gali prireikti, staigiai. Staigiai greitosios, staigiai mediko, staigiai kokio injekcijų, staigiai lašalinių, staigiai kažkokių, tai va tokie yra truputėlį momentėliai. Nes čia dar darbą rodo. Ir tas negerumas gali pasidaryti tėčiui po kažkokių tai darbų. Aš suprantu, kad gal jau ten nedirba, ar ką tėvai, bet vis vien. Vat kažką tai darant. Čia yra darbo korta. Kažką tai darant, arba matėtis, tegu pasisaugo, tegu nepersitempia kažką darydamas. Nes ir čia darbo korta jam krenta, ir čia darbo korta jam krenta. Jam reikia atsargiai kažką darant, dirbant. Kokiam, nu, kuris besugalvotų, ar pas save, ar pas kokių giminių kažką darant, dirbant. Tegu nepersitempia, nes paskui gali užeiti staiga toks blogumas, kad vat mama irgi, jeigu, arba jo moteris, su ko jis ten gyvena, jeigu tėvai kartu gyvena, tai sveikinu tvarkoj, tada mama šokinės aplink, ką greitai, kažkokiu duokim vaistu ir kažką. Gali toks pasidaryti negerumas. Tai va, taip su tėvų sveikatom. Tegu nepersitempia su darbais, bet to ta saulės korta iškritusi, nu, dabar kaip ir vasara baigėsi, bet bus dar ir kita vasara, labai stipriai saulėj irgi atsargiai. Tai va, šiandien taip kortos parodė visą jūsų situaciją ir tokius davė patarimus, taip atsakė jūsų klausimus. Baigdama, aš jūs apkabinu, mielą, ir linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Rekomenduočiau pagal kortų išdėstymą, pagal kortas, ką jos rodė, orientuotis pirmiausia tik į darbus, finansus, savo va tokių racionalų, liū tikslų pasiekimų. Pinigų uždirbimas, jeigu pasiryšit tos karjeros keitimas, sėkimas, vat viskas, kas susijęs su darbu, pinigais, būstu, tobulėjimu, savęs priežiūra ir taip toliau. O jau paskui, jeigu liks laiko, galite jau skirti laiko, sakykim, ir kažkokiems ten romantiniams santykiams. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.